Sveiki draugai! Šiandien pas mane ant stalo yra mano piratinė konsolė Sega, apie kurią aš esu pasakojęs viename iš ankstesnių savo vaizdo įrašų, tad kas dar nematė, užmeskite akį, šita konsolė savyje turi įdomių siurprizų ir informacija esanti ten gali būti kai kam naudinga. Čia yra mano piratinė konsolė, su kuria aš visada žaisdavau, bet visada buvo įdomu įsigyti originalią konsolę Sega, tai aš taip ir padariau. eBay'oje nusipirkau originalią konsolę Sega. Šita konsolė buvo pardavinėjama pardavėjo kaip neveikianti, nes pardavėjas ją pardavinėjęs neturėjo būdo kaip patikrinti, ar jinai veikia. Jisai turėjo pas save štai tokį anteninį moduliatorių tik tai, kuris ne faktas, kad veikia, ir tiesą sakant, aš net nebandžiau, ar jisai veikia, kadangi pats pas save turėjau audio video kabelį, tai tiesiai per jį ir jungiau. Aš biškį sugudravau ir statymą eBay'oje dariau paskutinę sekundę, tad taip pavyko sugudravus gan nebrangiai ją įsigyti ir mano rizika pasitvirtino, šita konsolė kuo puikiausiai veikia. Jinai buvo, kai pirkau, labai dulkina, aš ją valiau ir aš ją iš pradžių pabandžiau pavalyti su terpentinu. Taip, jeigu bitplakis dabar šitą vaizdą įrašą pažiūrės, tikiuosi jis nenolps, bet nežinau, koks velnės mane paskatina pabandyti pavalyti su terpentinu, nes terpentinas tirpdė plasmasę ir jinai liko truputį matinė. Aš bandžiau ją nublizginti, bet vis tiek vietomis matosi, kad jinai matinė. Tai tiesiog po to su muilotu vandeniu nuplojau, ką reikėjo daryti iš pat pradžių. Taip, bet netame esmė. Šita konsolė yra PAL regiono. Yra modelis, kuris štai čia užrašytas. Čia biškai, aišku, aš aukštinkojam laikau. Čia yra PAL regionų ir man labai knieti padaryti PAL NTSC modifikaciją. Daug įvairių modifikacijų Segai yra internete, brangesnių ir pigesnių, bet aš nenoriu ypatingai gadinti korpuso visokiais jungikliais, tai išsirinkau switchless modą. Ir regionai konsolėje keisis reseto pagalba. Tai šiandien tai ir pabandysim padaryti, tad atsisėskite patogiai, užsivirkite arbatos ir pradėsim. Switchless modą išsirinkau iš vieno vokiško forumo Circuit Boards D. Čia galima matyti principinę modifikacijos schemą, vėliau yra plokštė, bet čia biškį sudėtingesnė plokštė, mes naudosim paprastesnę plokštę, kur yra GitHub puslapyje. Štai šitie failai mums reikalingi bus. Kad parsisiųsti spaudžiame čia, kode, download zip. Parsisiunčiam, išsiglaudinam. Atsidarome papkę. Va, šitas modifikacija. Taip, čia yra iškart hex failai. Jie skiriasi tik tai spalvų schemom. Vienu atveju dega raudonas lėdas ties japoniškų regionų, kitu atveju raudonas lėdas dega ties amerikietiškų regionų. Taip pat tie hex failai yra čia. Aš naudojau šitą failą, normal, nors demonstracijų programavime rodžiau viršutinį variantą, bet vėliau pasirinkau ties apatinių variantų, normal, man jis labiau patiko. Tai kai parsisiųsite failus, bus tik tais šitie failai. Tik šitie failai. Apatinį failą zip aš pridedu jau eksportuotus Gerber failus, kad galima būtų užsakyti iš JLC-PCB, nes pagal šitos failus, kur yra GitHub'e, jūs plokštės neužsakysit pas JLC-PCB. Todėl aš iškart pridedu jau eksportuotus failus, ten yra niuansų juos eksportuojant. Kaip visada failus paliksiu archyve prie video. Tai galima iš karto tą zipą, kurį pridedu, įkelti. Štai yra plokštė. Kitoje pusėje matom detalių nominalus, tai labai patogu. Aš užsakinėdamas naudojau 0,6 mm plokštę užsakiau. Jinai bus daug plonesnė ir daug mažiau vietos užims. Atkeliavo spausdinta plokštė iš JLC-PCB. Tokia plona, kaip aš ir tikėjausi. Nuostabu, daug mažiau vietos užims konsolėje. Ne taip kaip su joysticku buvo. Einame lituoti. Prieš lituodamas detalės tikrinau su tranzistor testeriu ir labai gerai padariau, kad taip tikrinau, nes užsisakęs buvau netokį sudvejintą diodą,
ne BAT54A, o tiesiog BAT54, o ta paskutinė raidė turi didžiulę reikšmę, tai yra pajungimo schema diodo sudvejinto viduje, o be jokių raidžių yra tiesiog vienas diodas į vidų įlituotas. Neįsivaizduoju, kam tokia detalė gali būti reikalinga, toks sudvejintas diodas, kuris iš tikrųjų nėra sudvejintas. Sulitavus schemą reikia užprogramuoti mikrokontrolerį. Tam reikalui yra čia palikta programavimo lizdai. Tas apibrėžtas baltai yra kontaktas VPP ir toliau eina visi iš eilės. Pas mane namuose yra štai tokie programatoriai. Yra programatorius Mini Pro, kurio modelis yra TL8662+. Čia yra brangus malonumas, tokiu atveju jungtųsi programuotųsi per čia. Bet pas mane taipogi voliojosi štai toks programatorius. ICSP programatorius, kurio modelis yra K150. Čia taip gamykliškai kiniečiai užrašė modelį. Kontaktai aprašyti čia, VPP. Ir toliau visi iš eilės eina iki PGC. Su šituo programatorium aš dar savo laiku čipavau PS1 konsolę. Tai šiandien jį ir naudosim. Jungsis laidų čionais ir programuosis. Tai programatorius pajungtas. Čia yra driveris ant Windows 10, bet man su Windows 10 neveikia kažkodėl tais. Tai ant Windows 7 pasileidau. Čia galima patikrinti, ar veikia programatorius. Pasileisim Device Managerį. Taip, pas mane trečias komportas. Patikrinam. Taip, mato. Viskas gerai. Atsidarom programą. Dabar išsirinkam čionais mikrokontrolerį mūsų, tai 16F630. Dabar reikia išsirinkti Options ICSP mode. Šitokiais kontaktais pasijungsim prie mūsų plokštės. Pradžiai spaudžiam nuskaityti. Aš jau pajungiau, laidais sujungiau. Dabar taip pirštais palaikysiu ir spaudžiam nuskaityti. Taip, atidarom heksą. Tai čia bus, kur parsisiuntėm, MD switchless mano šitą. Ir darysim šitą heksą, atsidarysim. Spausim program. Dabar nuskaitom. Verify. Viskas praėjo gerai. Yra dar vienas dalykas, apie ką papasakoti užmiršau. Reikia išsirinkti savo programatoriaus tipą. Čionais. Jeigu pas jūs kitas, išsirinkite savo programatoriaus tipą. Taip pat reikia išsirinkti komportą. Dabar pas mane komportas parinktas šitas, bet jeigu pas jūs yra kitas, spaudžiate čia, pasirinkate komportą. Komportą mato tik iki 9 komporto numerio. Jeigu yra virš 9 komporto jis nemato, dėl to galima užeiti į nustatymus, į Advanced skiltį prie jūsų programatoriaus Device Manageryje ir pakeisti į skaičių į mažesnį. Taip, vaizdelis čia kur kas rimtesnis negu kad pas mano piratinė Sega. Čia aišku kaip diena ir naktis.
Čia tiek metalo laužo dar įdėta į vidų. Taip vadinamo ekrano. Kad trukdžių mažiau būtų. Ir dar atkreipkite dėmesį, apsauga išlikusi ant lizdo, kur į Mega CD kišasi. Taip, ir dar čia pas mane kažkas laiko, jo? Taip, matininė plokštė. Kokia čia versija? VA1. VA1.8 versija. Va šitas diodas, kurį mes turėsim išlituoti ir jisai keis spalvą, kai keisim regionus. Čia reikės kelis kojelės perpjauti ir prisilituoti. Čia pagrindė vyks visas veiksmas. Čia reikės perpjauti, prisilituoti. Prie reseto mygtuko reikės prisilituoti. Čia. Atsiversim schemą, bus matyti. Taip, maitinimą pasimsim iš čia. Iš čia paimsim minusą. Iš čia paimsim pliusą. Dabar diodas. Dydis jo naujo panašus kaip seno. Tik jisai yra dvispalvis. Arba 3 spalvų. Vienas kontaktas yra žalias, kitas raudonas. Ir jeigu pašvieti abu raudoną ir žalią, gaunasi oranžinis. Vidurinis gali būti minusas, gali būti pliusas. Ta galima nesunkiai patikrinti. Taip, pastatom testerį ant diodo. Taip, vidurinis minusas. Matom, žaliai šviečia. Ir ant testerio rodo įtampos kritimą. Ant kameros gal nelabai matosi, bet žaliai. Čia žalias. O kitas pas mus bus raudonas. Tai va, reiškias minusas. Reiškias čia jungsim minusą. Vidurinis minusas bus. Plokštė yra kelios opcijos. Va šitas vidurinis kontaktas, kur lituosim, yra į mūsų diodą eis. Tai arba jeigu vidurinis pliusas, tada užtrumpinam šitos. Jeigu vidurinis yra minusas, kaip pas mane, užtrumpinam šitos. Dar patikrinti diodą labai nesunkiai galima su va tokia 3 V baterija. Minusas yra čia. Taip, šitas laidas. Žalia čia. Centrinį minusą lituojam čia. Nu ir raudoną lituojam čia. Plokštę čia pritvirtinsim po to su dvipusė lipnia juosta, bet pradžiai reikia įsitikinti, kad viskas veikia. Šiaip šis diodas, jeigu vidury yra minusas, taip kaip pas mane, galima būtų minusą, centrinį kontaktą, lituoti tiesiai va čia. Ir atvesti tik žalią ir raudoną iki tos plokštės. Bet aš padariau šitaip, mes jį čia priklijuosim ir aš manau bus normaliai.
Štai taip atrodo viskas sulituota. Nenoriu priklijuoti šitos plokštės prie čipo, kol neišbandžiau ar veikia viskas. Gali tekti perpūst programą kitą. Tai nu dabar išbandysim. Išbandžiau ir viskas veikia gerai, tai dabar galima priklijuoti plokštę su dvipusė lipnia juosta prie čipo, su karštais klijais užtvirtinti viską ir susukti. Pažiūrėsim, ar nereiks šito trumpinti. Gali būti, kad ledas biški daugiau išsikišęs. Ne, viskas normaliai. Taigi, RGB modas padarytas. Dabar, jeigu įjungsime konsolę, raudona spalva reiškia amerikietišką regioną, NTSC. Jeigu palaikysime truputį ilgiau, persijungia į žalią. Žalia spalva yra PAL regionas. Jeigu palaikysime ilgiau, persijungia į oranžinį. Oranžinė spalva tai japoniškas regionas NTSC. Jeigu trumpai paspausim, konsolė tiesiog persikrauna. Jeigu laikysime ilgai, konsolė junginėsis per regionus. Konsolė pasileidusi PAL regione. Matom, tekstas angliškas. Streets of Rage pirma dalis. Jeigu ją paleisim PAL regioną, bus taip. Ir pažiūrėsim, kokio greičiu jinai eina. Spalvas matysime tik tais per RGB kabelį kitose regionuose negu PAL. Konsolė yra PAL regiono, tai PAL regioną matysim ir per AV kabelį, bet NTSC regioną matysim tik per RGB kabelį. Štai eina taip. Dabar jeigu konsolę pervesim į japonišką regioną, iškart matosi, kad greičiau viskas pradėjo veikti. Ir jeigu dabar resetą padarysim, štai matom konsolė japoniška dabar. Ir žaidimas taiga pradėjo vadintis Bare Knuckle, o nebe Streets of Rage. Taip jinai vadinosi Japonijoje. Matom, kiek greičiau eina viskas. Beje, čia ne pilnas NTSC greitis, čia beveik pilnas NTSC greitis. Pilną NTSC greitį, kad padaryti pilnai korektišką, reikia kvarcą keisti, bet man kaip tokiam neipatingam gurmanui, tai šitas variantas labai geras. Dabar pervedam į amerikietišką regioną. Nieko ypatingai nepasikeitė. Greitis nepakito, bet jeigu padarysim resetą, štai matom jau tekstas angliškas ir žaidimas jau vadinasi Streets of Rage. Tai regiono modas veikia. Tad štai taip galime pasidaryti regiono modą savo Sega Mega Drive konsoliai, tad jeigu po šio vaizdo įrašo peržiūrimo kas nors užsimanėte lygiai tokios pačios modifikacijos kaip pas mane, parašykite, pasistengsiu padėti, ko galėsiu, jau labiau, kad pas mane liko truputį atraižų. Tai ačiū, kad su manimi pabuvote, tikiuosi gerai praleidote laiką ir kaip visada, nelydime trims nei laido, iki kitų susitikimų. Ate.